1991 metais sausio 13 dieną įvyko masinės taikos Lietuvos piliečių pasipriešinimas Sovietų Sąjungos bandymui jėga į savo rankas paimti Vilniaus televizijos bokštą, radio ir televizijos komiteto, parlamento pastatus ir kitus valstybiniam perversmui reikšmingus objektus. Nors tai nutiko prieš 30 metų. Man šie įvykiai svarbus ir šiandien dėl mūsų lietuvių tautos, kalbos ir spaudos laisvės. Nors aš nebuvau sausio 13-osios įvykių liudininkė, tačiau filmuota, fotografuota medžiaga, dalyvavusių žmonių atsiminimai apie tą naktį, leidžia įsivaizduoti, kokią netektį patyrė lietuviai, kiek daug teko paukoti dėl laisvės. Ši diena atnešusi didelę nelaimę Lietuvai, primena man, kokia vis dėlto brangi yra tautos laisvė. Man sausio 13-oji yra tapusi ne tik liūdesi ir netekčių, bet taip pat ir begalinio ryšto, drąsos, vienybės simboliu, įkvepiančių puoselėti patriotizmą ir šiais laikais. Laisvė – toks paprastas, bet stebuklingas žodis, kurių kiekvienas esame įpareigotas saugoti savo šalį, kurią mums iškovojo mūsų seneliai ir proseneliai. Žmonės ne visada suvokia laisvę kaip vertybę, nes yra pripratę taip gyventi. Bet žmogus negali būti laimingas be laisvės. Laisvė mano gyvenime yra vienas svarbiausių vertybių. Džiugiuosi, kad dabar galiu laisvai kalbėti savo kalbą ir daryti tai, kas man suteikia laimės. Visada nešiojusi Lietuvą širdyje ir esu laiminga, kad gimiau čia. Man laisvė yra tarsi dovana, kurią davė drąsūs Lietuvos piliečiai. Jie dėl šios didžiausios žmonijos vertybės ilgai kovojo ir nešė ją per gires ir miškus, per Sibiro ledynus, per tankų vežes ir kulkų labirintus. Man pasisekė būti tarptų išrinktųjų, kurie šią dovaną dabar gali džiaugtis kiekvieną dieną. Dėl jos aš galiu kalbėti savo gimtąją kalbą, laisvai keliauti ir bendrauti su pasauliu, mokytis ir tobulėti, o svarbiausia – būti tuo, kuo noriu. Nes esu laisva. Aš labai džiaugiuosi, kad mes šią dieną minime ir nepamirštame savo didvyrių. Jie tikrai nusipelnė pagarbos. Man šią dieną tikriausiai kaip ir daugeliui labai svarbi. Vos tik pagalvojus apie tą naktį, kūnu nueina šiurpas. Begalinis pasiaukojimas. Lietuvių šiandienos laisvės lėmėjas. Man šią dieną skirta apmastyti, o kas būtų, jeigu tą naktį būtų užimti ginklautų priešų. Aš labai didžiuojuosi tos nakties aukomis, kurios nepabijojo ir ant savo pečių vaikams atnešė laisvą Lietuvą. Gera gyventi laisvoje šalyje. Jame patiriu laimę, liūdesį, džiaugsmą, galiu skęsti giedruose prisiminimuose. Būdamas laisvas, galiu džiaugtis su savo šeima, draugais, seneliais ir savo augintiniais. Galiu bėgioti per žaliuojančius laukus, žaisti su sniegu, valgyti ledus, patirti meilę. Ir visa tai tų drąsių žmonių, kurie kovojo ir aukojosi dėl mūsų laisvės. Ką? Sausio 13-osios kovotojai dėl laisvės visada išliks mano ir visų žmonių atmintyje. Man žodis laisvė asocijuojasi su sparnais ir galimybė skristi. Skristi aukštai, tarsi būtum be baimės paukštis. Dažnai atsiranda jėgų, norinčių uždaryti nieko blogo nedarančius padarėlius į metalinius narvus, kurių laisvės troškimas nieko nereiškia. Ši mintis man sukelia daug emocijų, bet stipriausiai jaučiu pagarbą tiems, kurie sugebėjo pasipriešinti laisvės suvaržymui. Tai yra tiems, kurie 1901 metų sausio 13 dieną stojo į kovą prieš žmonės, kurių intencijos dėja nebuvo skleisti meilę ar taiką. Laisvė man labai svarbi. Galiu drąsiai svajoti, kalbėti, sakyti savo nuomonę. Laisvė suteikia didelį džiaugsmą. Man labai graži Lietuvos vėliava. Jos ryškios spalvos kelia nuotaiką, suteikia ramybę. Labai gražu, kaip laisvė vėliava, tarsi paukštis ištrūkęs iš narvo. Reikia dėkoti, kurie iškovoja mums laisvę. Laisvė
tai išgražėję miestai ir kaimai, tai šypsina žmonių veiduose. Sausio 13-oji yra skaudus atminimas ir įrodymas man, jog lietuvių meilė tėviniai yra besąlygiška. Nors pačiai neteko dalyvauti lemtingos nakties košmare 1991 metais, tačiau skausmą ir netektį galiu įsivaizduoti, vien tik pamačius senelių veidus, jiems prisimenu sausio 13-osios įvykius. Net pamatyti vaizdai filmuose atkuriančiuose tą naktį kelia šiurpą ir siaubą, kaip ir nuotraukos, kuriuose matyti tėvynės herojai po tankais. Niekada nepamiršiu šių didvyrių pasiaukojančios drąsos, kovojant dėl Lietuvos laisvės. Tai svarbu mums visiems. Gyvendamas laisvoje valstybėje, esu laimingas, jaučiuosi saugiai. Sausio 13-oji yra diena, kai prie televizijos bokšto Vilniuje susivienijo daugybė lietuvių ir apsaugojo mūsų laisvę nuo sovietų. Tačiau neišvengta ir aukų. Ta diena žuvo 14 ištikimų tautiečių, kurie paukojo viską, kad apsaugotų mūsų nepriklausomybę. Jie paukojo savo brangiausią turtą – gyvybę. Tai nejaugi aš galiu likti abejingas sausio 13-osios aukoms. Galimybė pasirinkti ir taip prisidėti prie savo šalies gerovės. Nepriklausoma tauta pati kūrė savo valstybės ateitį, kultūrą ir tvarką. Paradoksalu, tačiau laisvė priverčia mums imtis atsakomybės ne tik už savo, bet ir kitų piliečių veiksmus. Ji priverčia mūsų susikurti ribas, kurių laikydamėsi neribojame kitų laisvės. Esu dėkinga už savo šalies nepriklausomybę, kuri man suteikia galimybių tobulėti kaip asmenybei ir pilietei. Daug kas laisvę apibūdina kaip galimybę nevaržomai reikšti savo nuomonę ir galimybę veikti savo nuožiūrą. Man laisvė yra visa, kas mane supa kiekvieną dieną – šeima, draugai, artimieji. Viskas, ką mes turime šiandien, yra aukos ir stiprybės simbolis. Vaikus tokios laisvės pavyzdys yra sausio 13-oji. 1991 metų sausio 13-osios naktį mūsų tėvai ir seneliai stojo už visas ateities kartas ir tuos, kurie gynė mūsų tėvynę. Visi vieningai atkovojo tai, kas yra laisvė. Laisvė – mes kaip žmonės, kaip tauta, kaip šeima. Laisvė – tai visa, ką turime, turėjome ir turėsime, ir tai, už ką turime būti dėkingi vieni kitiems. Kas man yra laisvė? Ką jaustų praradęs laisvę? Pažvelk, kas vyksta Baltarusijoje. Negalima išvykti iš šalies. Beveik negalima išreikšti savo nuomonės. Manau, labai panašiai Lietuvoje buvo prieš 30 metų. Aš gimęs laisvoje Lietuvoje, kur gali dirbti pasirinktą darbą, išrinkti savo šalies prezidentą, įgyvendinti savo tikslus, pasiekti svajones ir gyventi kaip laisvas pilietis. Tad padėkokime žmonėms, kurie nepabijojo ir gynė Lietuvą, kad mes būtume laisvi. Sausio 13-oji – išskirtinė diena Lietuvos istorijoje. Nors nepriklausau tai kartai, kuriai teko kovoti dėl Lietuvos laisvės, patirti okupacijos sunkumus, kiekvienais metais prisimenu šios dienos lemtingus įvykius, viduje kažkas suverta. Šiandien, su pasididžiavimu, galiu drąsiai pasakyti, esu laisva. Tai pati didžiausia dovana, už kurią turi būti dėkinga, jas saugoti, nes įvykiai gali bet kada pasikartoti. Jeigu ne ši diena, ne tie žmonės, kurie stovė prieš tankus, galbūt šiandien viso to neturėčiau. Ji primena įvykius kovojant dėl nepriklausomybės Lietuvoje. Iš tiesų, man yra labai svarbu, kad tėvynė būtų laisva ir joje būtų malonu bei saugu gyventi. Sausio 13-osios įvykiai mus jaudina šiomis dienomis. Gerbiame ir didžiuojamės žmonėmis, kurie mūsų visų labui stojo prieš tankus ir automatus, norėdami jog būtume laisvi ir nepriklausomi. Taigi, man laisvė tai mylėti, džiaugtis, liūdėti, būti su kuo tik noriu ir kuo noriu. Ir visada prisiminti, jog už šią laisvę turi būti dėkinga tėvynės didvyriams. Sausio 13-oji yra istorinė diena,
Man neteko dalyvauti šiame įvykyje, aš negalėčiau ką nors papasakoti, bet iš artimų pasakojimų supratau, kad šią dieną buvo pralieta daug, kad ji būtų laisva ir vieninga. Aš labai gerbiu žmonės, kurie kovojo už laisvę ir netgi buvo pasiryžę atiduoti gyvybės, nes jie pasiaukojo dėl savo šalies. Šis įvykis parodo, kiek daug Lietuva reiškia ir reiškia jos piliečiams. Man šiandien yra svarbi, nes sausio 13 Lietuvos žmonės iškovojo laisvę ateities kartoms. Laisvė – tai galėjimas elgtis nevaržomą, savo nuožiūrą, nekenkiant kitam žmogui. Man tą ir reiškia laisvė. Esu laisvas, kai galiu nevaržomai reikšti savo nuomonę, siekti išsilavinimo, tai laisvai planuoti savo ateitį. Taip pat kalbėti ir skaityti savo gimtąją kalbą, laikyti savo tautos papročių. Laisvė man taip pat yra atsakomybė. Tai yra pareiga būti atsakingu, nevaržyti kito žmogaus laisvės. Tai viena svarbiausių mano vertybių puoselėjimo nuo mažens. Būdama mažesnė, tėčiui pasakiau, kaip gerai, kad jūs iškovojate laisvę ir dabar mums nereikia kovoti. Tačiau jis atsakė, kad už laisvę reikia kovoti kiekvieną minutę ir ją branginti tarsi artimą. Man šie žodžiai įstrigo ilgam. Todėl neretai permastau, ką žmonės turėjo paukoti tada dėl visos tautos ir ką galiu aš paukoti šiandien. Sausio 13. Ši data ne tik žymi mūsų tautos pergalę prieš visą griaunančius Sovietų Sąjungos agresorius. Tai ir diena, kuri širdį pabudina begalinio dėkingumo, atsakomybės jausmą, bei primena laisvės kainą. Minė žmonių kovojusių su okupantais ir 14 tragiškai užgesusių gyvybų. Tai mano ir tikiu kiekvieno patrioto autoritetai. Tai nebeprasmė auka, o šventai pralietas kraujas, kuriuo palaistyta mūsų žemė leido prasiskleisti suvereniteto žiedui. Drąsiausiai žmonės tą naktą atkakliai gynė nepriklausomybę, man asocijuojasi su Prometėjo žygdarbiu. Tai buvo asmenybės, dovanojusios mūsų šaliai šviesą ir ateitį, o likusiam pasauliu liudijusios amžinus humanizmo, visuotinės tiesos bei moralės principus. Man ir tiems, kurie tądien dar nebuvo gimę, tėvų ir senelių istorijomis apipinta laisvės gynėjų diena yra ypatinga ir moko patriotiškumo ir rodo vienybės svarbą dar gana jaunai mūsų valstybei. Kasmet savęs klausiu, ar ir šiandien akis būtų be baimės, ar jos degtų tokiu pat ryštu, kuris liepsnojo prieš 30 metų, ar mūsų kartai užtektų drąsos stoti prieš visą griaunančius šarvuočius. Sunku patikėti, kad okupacijos metais nebūdavo galima laisvai keliauti, žiūrėti ir klausytis radio, televizijos lietuvių kalba, mokytis savo šalies istorijos. Visais laikais žmonės troško laisvės ir kovojo dėl jos. Pavyzdžių galime rasti ne tik istorijoje, bet ir literatūroje. Pavyzdžiui, graikų mite Prometėjas, pagrindinis veikėjas aukojosi dėl savo mylimų kūrinių žmonių nepriklausomybės nuo dievų. Tikslą, kad žmonės būtų laimingi ir laisvi, drąsusis Prometėjas pasiekė, bet buvo baisiai nubaustas ir daug kentėjo. Laisvės kaina didelė. Taigi, Lietuvos žmonės gali didžiuoti šalies laisvę ir būti dėkingi kovojusiems už ją. Man yra svarbi istorinė data, įstrigusi giliai širdį. Tą dieną žmonės negailėdami savo gyvybės, nepaisydami slegiančio baimės jausmo, kovojo už mūsų šalies laisvę. Kiekviena minutė buvo brangi, kai žmonės savo krauju ir ašaromis kovojo už nepriklausomą šalį. Kasmet jaučiu pagarbą ir dėkingumą tiems, kurie pasipriešino ir iškovojo mums visiems laisvę. Ši diena išties priverčia susimastyti, ką mums reiškia vienas žodis – Lietuva. Turbūt kiekvienas laisvę suprantame savai ir skirtinai, tačiau man laisvė yra galimybė laisvai reikšti savo mintis, prisidėti prie valstybės valdymo ir būti visavertę bendruomenės dalimi. Už visą tai turėtume dėkoti drąsiems piliečiams, kurie tą lemtingą sausio 13-osios naktį nepabūgo ir kovojo už tėvynę. Esu tvirtai įsitikinusi, jog būdama laisva,
galėsiu prisidėti prie bendruomenės veiklos, turėsiu dar didesnę galimybę ugdyti savyje tą laisvą žodį, kurio galėsiu pakeisti pasaulį. Galimybė balsuoti, gyvenimas demokratinėje valstybėje, man leidžia prisidėti prie valstybės valdymo. Ne tik savo, bet ir kitų piliečių ateities kūrimo, valstybingumo, pilietiškumo skatinimo. Laisvė, kai gyvenimas nėra varžomas tam tikrų veiksnių ir ribojamas priespaudos grasinimų. Kartais suvaržymus tenka patirti ne vienam žmogui, o visai šaliai. Tuomet drąsų žmonės stoja į kovą. Taip nutiko ir 1991 m. sausio 13 dieną. Žuvo 14 mūsų narsuolių, kurių vienintelis ginklas buvo drąsa, viltis ir tikėjimas. Jie pasiaukojo iš meilės tėvynei, nežinojo, kad joks žmogus be laisvės nebus laimingas. Laisvė yra lyg paukščio skrydis ar skambi giesmė, kai kiekvienas turi teisę judėti, kur nori, bei skelbti savo žodį. Laisvė man yra galimybė išreikšti savo slapčiausias mintis visam pasauliui. Tai galimybė drąsiai iškelti trispalvę šalies vėliavą ir leisti ją plevesuoti pagal vėjo kryptį. Tai galimybė skaityti lietuvių kalba parašytas knygas, nepasislėpusiai kamputyje. Tai galimybė daryti tai, ko širdis trokšta. O svarbiausia, tai galimybė gyventi ir džiaugtis. Iš visos Lietuvos įvažiavo į Vilnių ginti Lietuvos laisvės. Ši diena man primena, kas aš esu. Galvodamas apie šius įvykius, įstengiu tik didžiuotis, kad čia gyvenu, ir džiaugtis, kad prieš 30 metų žmonės išsaugojo tai, kas man šiandien yra svarbiausia – laisvė. Tačiau šiandien taip pat verčiu susimastyti. Ar šiandien žmonės būtų tokie padrasūs kaip tada? Kiekvienas žmogus žodžio laisvėje prasme supranta skirtingai. Man, kaip jaunam žmogui, laisvė yra buvimas savimi. Aš jaučiuosi laisva, kai svajoju, kvepuoju grynu oru, tada jaučiu, kad turiu sparnus. Būnu savimi ne tik, kai galvoju apie save, bet ir tada, kai mąstau apie mane supančius žmones, aplinką, o svarbiausia tėvynę. Šių vertybių dėka jaučiuosi laisva ir laiminga. Kaip primena krauju pažymėta dėl laisvės nueitą kelią, ir pažymi, jog aukos nebuvo beprasmės. Sausio 13 dieną lietuvių širdyse vėl skamba poeto Justino Marcinkevičiaus ištarti žodžiai tautos būtis matuojama laisvė, kuris sužadina laisvės jausmą kiekviename iš mūsų ir suartina visą tautą. Prieš 30 metų mūsų tėvai ir seneliai, rizikuodami savo gyvybę, iš visų Lietuvos kampelių važiavo į sostinę ginti tėvynės laisvės. Nors tuo metu nebuvau dar gimusi ir negalėjau stovėti kartu prie Seimo rūmų ar televizijos bokšto, tačiau neapsakomai didžiuojasi tais herojais, kurie nepabijojo ir kovojo dėl tautos ateities. Gyvendama demokratinėje nepriklausomoje šalyje, neretai pamirštu, kokia yra tikroji tėvynės laisvės kaina. Tačiau dabartiniai įvykiai Ukrainoje ir Baltarusijoje primena, kad valstybės suverenitetas vienas svarbiausių vertybių. Jeigu Lietuva nebūtų laisva, negalėčiau gyventi taip, kaip dabar. Neturėčiau galimybės būti tuo, kuo esu. Ta diena, kai Lietuvos žmonės negailėdami savo gyvybių kovojo už laisvę, dar nebuvau šiame pasaulyje ir nemačiau tų kraupių įvykių. Tačiau jaučiu pagarbą, bei esu labai dėkinga, jog galiu lyg paukštis skristi gyvenimo keliu, nejausti jokio diskomforto, bei nebijoti gyventi. Nors šiuo metu negaliu gyvai pamatyti draugų bei pasaulio nuostabiausių vietų, jaučiu taip sunkiai iškovotą laisvę širdyje, kuri plaka nuo nieko nepriklausomų ritmų. Aš neprastai laiminga.